Šios dienos skaitinys yra išėjimo knyga, 10 skyrius ir pradėsime nuo pirmos eilutės ir priartėjome prie 8-osios bausmės arba prie 8-osios Egipto rykštės. Tada Viešpats tarė Mozei, eik pas faraoną, juk aš sukietinau jo širdį ir jo pareigūno širdis. Idant parodyčiau per juos savo ženklus. Ir tu galėtumėj papasakoti savo vaikams ir vaikaičiams, kaip aš išjuokiau egiptiečius ir kokius ženklus jiems padariau. Idant ir jūs žinotumėte, kad aš esu Viešpats. Taigi Mozė ir Aaronas nuėjo pas faraoną ir tarė jam. Taip kalbėjo Viešpats Hebrajų Dievas, kaip ilgai atsisakinėsi nusižeminti prieš mane. Leis mano tautai eiti manęs pagarbinti. Rytoj aš atvesiu skėrius į tavo kraštą, jeigu atsisakysi leisti mano tautai eiti. Jie taip apgaus žemės paviršių, kad niekas nebegalės nie žemės pamatyti. Jie surys visą, kas jums liko nuo ledų krušos, surys visus jūsų medžius, vėl dykstančius laukuose. Be to, jie užpuls tavo rūmus ir visų tavo pareigūnų bei visų egiptiečių namus, ko nei tavo tėvai, nei tėvų tėvai nematė nuo tos dienos, kai pasirodė žemėje iki šiandien. Tai pasakęs, jis apsisuko ir paliko faraonų. Faraono pareigūnai sakė jam, kiek ilgai jis reks mums pinkles, leisti jiems žmonėms eiti pagarbinti Viešpatį savo Dievą. Nejau dar nematai, kad Egipta žūsta. Mozė ir Aaronas buvo vėl pašaukti pas faraoną. Jis tarė jiems, eikite, garbinkite Viešpatį savo Dievą, bet kasgi iš jūsų turi eiti? Mozė atsakė, mes eisime su savo jaunuoliais ir seneliais, sūnumis ir dukterimis, kaimenėmis ir bandomis, nes turime švęsti iškilmę Viešpaties garbei. Bet faraonas tarė jiems, Viešpats iš tikrųjų bus su jumis, jei kada nors leisiu eiti jūsų vaikams su jumis. Aišku, jūs ką nors piktą turite galvoje. Ne, niekada. Te eina vien jūsų vyrai ir te garbina Viešpatį, nes to jūs ir prašote. Ir jie buvo pavaryti nuo faraono. Tada Viešpats tarė Mozei, išties ranką viršum Egipto žemės, kad ją užpultų skėriai ir surytų visą augaliją krašte, visą kas likę nuo ledų krušos. Mozė pakėlė savo lazdą viršum Egipto žemės ir Viešpats sukėlė rytų vėją per visą dieną ir visą naktį viršum krašto. Išaušus dienai rytys jau buvo atnešęs skėrius. Skėriai išplūdo visą Egipto kraštą ir apsėdo visą Egipto žemę. Skėrių spiečius buvo toks tankus, kokio nei anksčiau nebuvo buvę, nei kada nors bus vėl. Jie taip apsėdo visą krašto paviršių, kad žemė pajuodo, jie surijo visą laukų augaliją krašte bei visus medžių vaisius, išlikusius nuo ledų krušos. Visame Egipto krašte nebeliko nieko žaliuojančio, jokių medžių, jokių augalų laukuose. Faraonas paskubomis pašaukė Mozę su Aaronu ir tarė jiems, nusidėjo Viešpačiui jūsų dievui ir jums, prašau atleisti mano nuodėmę ir šį kartą. Maldauk Viešpatį savo Dievą, kad bent nuo manęs atitolintų šią pragaištį. Mozė išėjo ir meldėsi Viešpačiai. Viešpats pakeitė aną vėją į galingą vakarį vėją, kuris pakėlė skėrius ir nuputė juos į Nendrių jūrą. Ne vieno skėrio nebeliko visoje Egipto žemėje, bet Dievas sukietino faraono širdį ir jis neleido eiti izraelitams. Mes skaitome vėl pirmoje eilutėje
pirmoje, antroje, kur ir sako, eik pas Faraoną, aš sukietinau jo širdį. Ir baigėsi šitas skyrius taip pat, kad sako, jis ir Dievas sukietino Faraono širdį ir jis neleido eiti izraelitams. Be viso to, kad širdies sukietinimas, jau apie tai kartojamės, bet ir čia kartojasi, yra kaip ir besikartojantis motyvas, kad Dievas nepadaro su Faraono širdimi nieko dirbtino. Dievas tiesiog Faraono širdį ištobulina jo nelabume. Bet ką toks sukietinimas reiškia Mozei? Ir ką toks sukietinimas reiškia izraelitams? Mozei ir izraelitams toks sukietinimas reiškia ne ką kita kaip amžinai priminimą, jog jie patys negali girtis, kad jie kažkaip įtikino, nugalėjo, paveikė faraoną. Jie negalės pasakyti, kad štai mes taip apgudravome, mes įkalbėjome, dar kažką buvo labai aišku, kad su sukietinta faraono širdimi, akivaizdon Dievo ir akivaizdon Mozės stoja pagonių egiptiečių dievai. Ir prieš juos niekas negali atsilaikyti, nes jie demonstruoja savo galybę, yra didžiulė imperija, galinga kariuomenė, yra žiniai ir visa struktūra ir štai. Ir priminimas, kad niekas nepelnė šitie vergai, izraelitai, kurie yra vergai svetimoje ir atšiaurėje žemėje, kad jie jokių būdų nepelnė prielankumo. Ir jie negali savo vaikams, savo vaikų vaikams ir kitiems sakyti, kad štai kažkaip įkalbėjome faraoną. Faraonas buvo sukietintas. Ir jau Dievas duoda faraonui ištobulinti savo kietumą taip, kad jis netgi visiško šalies žlugimo akivaizdoje, jis nepakeičia savo sprendimo. Ir kaip matome dabar, jisai bando gudrauti. Ir labai svarbi yra antroji eilutė. Ne tik izraelitams, bet visiems ir krikščionims taip pat. Per juos savo ženklus ir tu galėtumėjai papasakoti savo vaikams ir vaikaičiams, kad aš išjuokiu egiptiečius ir kokius ženklus jiems padariau, įdant ir jūs žinotumėte, kad aš esu viešpats. Taigi Egiptas žinos, bet jūs žinokite jūs, kad per tuos ženklus, per tą sukietinimą, per įveikimą faraono ir jo dievų, jūs pamatysite, kad aš esu viešpats. Ir kas svarbu perduoti, tai iš kartos į kartą. Ir skaitome Patarlių knygoje, pirmas skyrius, 8 ir 9 eilutė. Mano vaikė, klausyk savo tėvo pamokymą, neatmesk savo motinos žodžių. Jie bus tavo galvai, grakštus vainikas, karoliai tavo kaklui. Ir kas tie pamokymai, žinoma, gal ir gyvenimiški, bet pirmieji pamokymai yra papasakojimas Izraelio tautos išlaisvinimo istorijos. Taip pat svarbiausias, pats didžiausias pamokymas, koks tik yra, kad Dievas išvedė. Ir tas pats Dievas, ir už tai visoje Biblijoje mes skaitome apie Dievą, kuris išvedė Izraelio tautą, savo vaikus, iš Egipto vergovės. Ir toks priminimas pasakoti iš kartos į kartą svarbus ir mums, krikščionims. Ir už tai katekizme mes ir turime Liuterio žodžius, kaip namų tėvas turi pamokyti savo šeimą. Taigi tai turi būti perduodama iš kartos į kartą. Jeigu norime, tai namų tėvas bet kas. Bet kas gali išmanyti ir bet kam, ką pasiekia, kas tie patys artimiausi žmonės yra. Ir būtent tokiems taip krikščionybė ir išsilaikė, kaip perdodama iš kartos į kartą. Mes dar turime, ir aišku, krikščionybė šiek tiek aišku yra kitaip, nes dar prie tos temos kažkiek prieisime, bet turime tokį patį pamokymą, pasikartojimą, kaip ir Izraelis iš dalies turėjo, bet tai nėra tas pats, mūsų liturgija nėra, neatspindi šventyklos kokių nors apeigų,
Bet kai kartu per liturginį gyvenimą mes atkartojame mūsų išlaisvinimo istoriją, štai liturginiai metai, mes juos pradedame adventu, baigiame amžinybės sekmadieniu, irgi yra atkartojimas. Ir čia jau ne šeimoje, bažnyčioje, tai dvasinėje šeimoje, atkartojimas iš kartos į kartą mūsų išlaisvinimo istorijos, mūsų išganimo istorijos. Tai ir taip 2000 metų šita žinia yra perdodama iš kartos į kartą vaikams, anūkams ir ne tik tai kūniškiams, bet iš vieną kartą perdoda kitai kartai ir kai mes skaitome kokius senesnius pamokslus arba ne šios dienos tema, bet štai 39 metų yra lankstinukas didžiojo penktadienio Vilniaus parapijos. Tik tai, žinoma, vokiečių kalba. Na ir aš jį vartau, tai jeigu jis būtų lietuviškai, galėtume beveik kopijuoti ir išsidalinti ir vesti pamaldas pagal jį. Tai yra skaitinys, na tai skaitinė ne visas tekstas, bet Biblijos nuoroda, kai aišku, tada spauda truputėlį kitaip brangesnė buvo, sudėtingesnė, bet yra skaitinys Biblijoje ir giesmės posmelis, skaitinys, giesmės posmelis, skaitinys skaita ir aišku, skaitiniai tie patys. Ir giesmių posmelį, kur mes galėtume melodijos giesmės tos pačios, kuris gėdame mes. Taigi taip, daug kas yra svetima iš to laikmečio. Ir būties yra įrankiai, ir medicina jau visiškai atrodo tolima. Jau nekalbant apie tokius sanitarinius patogumus, taip, kokia Lietuva buvo tuo metu ir kaip dabar vandentiekiai ir kiti dalykai, daug kas pasikeitė. Bet dvasiniai dalykai jie yra tokie patys. Na, kaip ir aš jau daug kartų minėjau, bet ta katakombose, taip, kada vaikštai irgi matai tos pačius, ten kur kažkur balai karvelis su alyvų šakele, Mozės istorija, trys vyrai krosnyje, mūsų Velykų skaitinys, Jėzus su šventa vakarienė, kažkur krikštas, Joną ir žuvis. Taigi tie ženklai, kai tu matai tie žmonės krikščionys prieš beveik 2000 metų ten gyvenę ir tu žinai, kad tai yra ta pati žinia, nors laiko mes turbūt jokių temų didelių neturėtume ir net nesusikalbėtume su jais, bet kai tu matai ženklus, tu matai jų tikėjimą. Bet tai būtent, bet tai ir Dievas čia, jis čia nėra ir Izraelio tauta, tame turbūt ir didelė stiprybė yra Izraelio tautos, kad jie priėmė šios žodžius ne kaip rekomendaciją, bet kaip įpareigojimą. Ir už tai jų tokia tapatybė buvo labai, labai stipri per amžius ir iki šių laikų. Žinoma, mes krikščionys jau daug ką kitaip suprantame, bet būtent tas perdavimas iš kartos į kartą tikinčių žydų, tas labai svarbu. Na ir pavyzdžiui, tokio perdavimo pavyzdys yra ir psalmės. Ir jeigu mes, daugiau jų yra iš šios istorijos, bet pavyzdžiui, jeigu atsiverčiame kokią 105 psalmę, tai galime skaityti visą mūsų istoriją, kurią mes skaitome dabar. Jau 15 kartą susitikę ir sudėta į 44 eilutes. Tai irgi skirta perduoti iš kartos į kartą sutrumpintą variantą išvadavimo istorijas. Ir 8 eilutė ir pasako, amžiais jis laikosi savo sandoros tūkstančių kartų duoto pažado. Sandoros sudarytos su Abraomu, priesaiko žodžiai Izaoku, kurį patvirtino Jokūbui kaip įstatą Izraeliui kaip amžiną sandorą. Ir tada tau duosiu, sakė jis, Kanano kraštą, kaip tau paskirta paveldą. Ir tada visa istorija, kad ir mažai jų buvo tik savo, jie ateivė tame krašte, klajojant iš tautos į tautą, iš karalystės į karalystę,
juoktis niekam neleido ir dėl jų barė karalius. Nelieskite mano pateptųjų, neskriauskite mano pranašų. Ir tada jis užleido badą anai žemė ir atėmė iš jų maisto išteklius, jis pasitim, jiems vyra Juozapą. Jo kojos buvo supančiotos, na ir taip toliau, ir visa Egipto tamsa, ir visos Egipto nelaimės yra surašytos. Taigi keliasdešimt eilučių, visa istorija, ir paskirti iš tos istorijos, kad ji būtų trumpai visa mokymas apie viešpatį, visa gali Dievą būtų išdėstytas. Ir toksai išdėstymas jis ne tik svarbus perduoti tautos istoriją ir perduoti, ką Dievas padarė dabar, bet ypatingai svarbu gyvojo Dievo veikimą istorijoje pasakoti, kai žmonių širdis palinksta į stabų garbinimą. Tai irgi, kad tai priminimas, kad tie stabai, jie nėra gyvi, jie nieko negali padaryti, kad yra vienintelis Dievas, kuris iš tiesų yra jau padaręs ir savo galę jis jau yra įrodęs. O kada žmogaus ir širdis palinksta į stabų garbinimą? Visada. Tai todėl ir priminimas yra labai svarbus, žmogaus širdis visada nori ką nors garbinti apčiuopiamą. Apčiuopiamą kažką iškaus, kur gali matyti, arba kur atrodo pažadas geresnis, greičiau išpildomas, geriau suvokiamas tuo metu, bet priminimas, kad tai yra mirtis. Visi stabai yra mirtis. Ir štai Dievas, kuris išvedė už tai. Ir tas kartojimas Izraelyje buvo visą laiką Dievas, klausyk Izraelį, tas Dievas, kuris išlaisino tai. Trečioji eilutė, ką Dievas paliepė, irgi labai svarbi teologinė prasme. Skaitome taip, ką turi Mozė ir Aaronas pasakyti faraonui, taip kalbėjo viešpats Hebrajų Dievas. Kaip ilgai atsisakinėsi nusižeminti prieš mane? Nusižeminti, nusilenkti. Nuolankumą parodyti. Ir be galo įdomi vieta yra ir mūsų kontekste, kada labai dažnai spekuliatyviai yra kalbama apie tikėjimą na, kaip nuomonę. Aš tikiu, aš netikiu. Aš truputėlį tikiu atą, truputėlį aną. Nu, tikiu Dievą. Ar ką išpažinime yra, tikiu, ir toliau kas. Būtent ir čia, ką Dievas reikalauja iš faraono, ne tik pripažinti, kad jis yra Dievas, bet ir pagarbinti, nusižeminti, nusilenkti. Ir mūsų tikėjimas irgi labai panašus, ir čia tokia mūsų ir kova yra, ir didelis išbandymas, ir daug krikščionių, daugeliu krikščionių sunkumas tame yra. Ir daug kas žino Bibliją neblogai. Šventą raštą neblogai. Žino Dievo valią neblogai. Bet labai sunku. Ir netgi pripažįsta viską, ką Dievas sako, bet labai sunku. Nusilenkti prieš Dievo. Ką reiškia nusilenkti? Paklusti Jo valią ir pasakyti, amen Dieve. Tavo žodis yra geriausia. Visiška tiesa, tavo valia yra visiška tiesa, o mano valia yra visiškai niekas. Tai ir mano gyvenimas yra tiek brangus arba tiek vertingas, kiek tu jį padarai tokį pašventindamas jį. Tai ir štai viešpats nereikalauja iš faraono, kad tu tikėk manim. Dievui nereikia, jis neprašo, kad faraonas ir jo aplinka štai pasakytų, na gerai, mes gavom Dievo buvimo įrodymų, mes dabar tikime. Ir jau šito istorija pasibaigė. Nusižemins. Tu nusižeminti prieš mane, jeigu aš esu Dievas, tas, kuris sukūrė dangų ir žemę, ir aš esu, o dar Egipto kontekste, aš esu Dievas virš visų jūsų dievų, nėra kito būdo
kaip mane pripažinti, kaip tik tai nusižeminti prieš mane, nusižeminti, nusilenkti prieš mane, pripažinti, kad aš esu vienintelis Dievas ir mane pagarbinti. Todėl tas labai yra svarbu. Ir leis mano tautą eiti manęs pagarbinti. Tu turi mane pagarbinti. Ne tik tautą, bet ir tu, faraone, kuris manai esas Dievas. Ir ketvirtoj eilutėje skaitome: rytoj aš atvesiu skėrius į tavo kraštą, jeigu atsisakysi leisti mano tautai eiti. Apie skėrius rašo ir Amosas. Viešpats Dievas parodė man šitokį dalyką. Žiūriu, jis kūrė skėrius tuo metu, kai buvo pradėjęs želti atolas. Tai buvo atolas po karaliaus šienapjūtės. Kai jie buvo pabaigę ryti visą krašto žolę, tariau: Viešpatie, atleisk, maldauju tave, kaipgi Jokūbas gali tai pakelti, jis toks mažas. Viešpačiui jo pagailo. To nebus, tarė Viešpats. Tas tos skėrių motyvas, jis yra ir toliau, ir dar prie jo šiek tiek sustosime, bet tai yra kažkas, kas galbūt patys skėriai ir buvo pažįstami, ir turbūt jie, aišku, kažkur yra, tačiau toks skėrių antplūdis buvo svetimas Egiptui, ir tą mes matome. Ir tie žodžiai, kad penkta eilutė, jie taip apgulus žemės paviršių, kad niekas nebegalės nei žemės matyti. Jie surys visą, kas jums liko nuo ledų krušos, surys visus jūsų medžius, vėl dykstančius laukuose. Taigi viskas bus sunaikinti. Ir užplūs rūmus, ir tavo rūmus, ir visų tavo pareigūnų bei egiptiečių namus, ko nei tavo tėvai, nei tėvų tėvai nematė nuo tos dienos, kai pasirodė žemėje iki šiandien. Tas nematė nieko, kur taip tai, ko niekada nebuvo, tai parodo mastą. Mastą, kaip viskas, kokio masto bausmė laukia Egipto. Ir faraono pareigūnai susirūpinę ne jokais. Nes aišku, tai toksai faraonas, jisai pranyks paskutinis, kaip ir visi tironai, na arba pirmas, jeigu samišis rūmose, arba paskutinis, kai jau viskas kestas, jis dar išsilaikys, bet jau jiems yra visai šaliai žala. Ir septintoje eilutėje faraono pareigūnai sakė jam: kiek ilgai jis reks mums pinkles. Leisti jiems žmonėms eiti pagarbinti Viešpatį savo Dievą. Nejaugi dar nematai, kad Egiptas žūsta. Jau tie, kurie darė fokusus, jau sako viskas. Jau faraoną bando kaip ir paprotinti, ne iš geros valios, bet jau patys turi turto ir žino, kad jau po visų jau iki šiol buvusių nelaimė jau ne kažkas liko. Ir dar toliau. Ir štai pinklės pavadino, kiek ilgai jis reks mums pinklės. Įsivaizduojate, kaip koks įdomus žodis, kuris skirtas medžioklei, tai yra pasala kažkokia, po kurios, aišku, jau įkliuvęs gyvūnas ar paukštis ar keturkojas jau. Tai yra mirtis, tai pinklės yra mirtis, jau patekti į medžiotojo pinklės, kaip ir psalmininkas sako, pinklės, tai reiškia, tu mane išvadavai iš pinklių, iš medžioklio pinklių, tai reiškia iš mirties, ar ne, mes tai suvokime iš mirties, iš pragaro, iš velnio. Bet ką tai parodo? Parodo, kad čia ne tik krikščionybė, čia yra bendrai gyvenimiškas dalykas, kad žmogus niekuomet negali nueiti toliau savo supratimu. Ir štai apie pinkles kalba tie, kurie bandė daryti fokusus per kai vyko pirmosios nelaimės. Ir jie niekaip iki šiol
nesupranta, kad visa tai yra ir dievų kova. Jiems atrodo, kad tai yra na, jėgos kažkokia kova, kad tai yra kažkur klasta, kažkas paslėpta. Tie, kurie visada buvo linkę sukčiauti, jie nemato nieko kito, jie nei dievo nemato. Nu, jie mato, nu dievą ir mato, jie jau turi pripažinti. Bet visą, ką daro Mozė, ką daro dievas, jie mato tik tai klastą. Ir jie nemato tos akimirkos, kad ne akimirkos, bet to momento svarbaus besikartojančio, kad dievas visą laiką davė jiems progą jį išpažinti. Dievas davė progą atsiversti. Dievas davė ir visada perspėja. Ir Dievas nepadarė taip, kad užleistų nelaimę ir tada sakytų, o va, matot, kokie jūs buvote blogi ir dabar dėl to jūs turite kentėti nuo nelaimės. Kaip tik viskas yra taip, kad Dievas perspėja ir užleidžia. Ir jie mato tik tai pinklės. Ir čia, kai mes krikščionys, bandome kažką apie krikščionybę, apie savo tikėjimą papasakoti. Na, tai dėl ko taip sunkiai, dėl to, kad netikinčiam žmogui, na, tai atrodo kažkas nuomonės, prietarai, plokščia žemė kažkokie tokie prasimanimai ir viskas. Ir tai yra riba. Ir kad Dievas kažkur yra, ir netgi žmogui, kuris bėdoj yra, netikinčiam labai sunku yra. Na, kad ir žmogus prispaustas bėdų būna, turbūt esat visi susidūrę panašiose situacijose ir matę panašių žmonių, kada bandai apie Dievą, kai bandai apie gyvenimą, apie išganimą, apie prasmę gyvenimo ir matai, kaip yra viskas, tam tikra riba, kur žmogus tiesiog jis nebegirdi, jeigu kaip Jėzus, kad sakė, klausysite, bet negirdėsite. Žiūrėsite, bet nematysite, neregėsite savo akimis. Tam tikra riba ir pareigūnai, ką jie mato? Jie mato savo turtą, savo gerbuvį, na ir jie, galbūt jie sąžiningi savo šalies patriotai, kaip šių laikų terminologija, savo žūstančią tėvynę, tėviškėlę žiūri ir kaip. Jiems gaila to, bet jie nemato Dievo plano. Taigi tos pinklės. Ir tose pinklėse, aišku, ta terminologija ir bręsta naujas kompromisas, naujas pasiūlymas Aaronui ir Mozei. Ir tas pasiūlymas skamba jau 8 eilutėje, vėl klasta. Eikite, garbinkite viešpatį savo Dievą. Bet kasgi iš jūsų turi eiti? Vėl nauja tema prasideda, tarytum faraonas jau leidžiasi į kalbas ir tada kasgi iš jūsų. Ir Mozė pasako viską, kaip ir turi būti, o ką faraonas pasiūlo. Viešpats iš tikrųjų bus su jumis, jei kada nors leisiu eiti jūsų vaikams su jumis. Aišku, jūs ką nors piktą turite galvoje. Ne, niekada ateina vien jūsų vyrai ir te garbina viešpatį, nes to jūs ir prašote. Na, ką reiškia jūsų vyrai, tai reiškia visa kita bus, šeimos bus paliktos įkaitais, faraonas. Bet koks yra pasityčiajimas, čia faraono toks pasišaipimas yra. Ir šiandieną tai yra liturginė forma, taip, da, jeigu įsiskaitome. Viešpats su jumis. Bet jau šėtono ir politiko lūpas. Mes sako, viešpats iš tikrųjų bus su jumis, jeigu kada nors leisiu išeiti jūsų vaikams. Faraonas jau supranta, kad visa šita istorija tikrai ne dėl pamaldų dykumoje. Tai, kad tai yra didesnė ir jis suvokia mastant, kažin, bet jau mato, kad į ką viskas krypsta. Bet tas viešpats su jumis, jis dar pasako, kad viešpats iš tiesų nesu jumis. Viešpats, čia dar aš esu viešpats. Ir kaip jisai kalba toliau su Moze ir su Aaronu, ir kaip kalba apie izraelitus, kad jis yra viešpats. Ir jis, aš esu su jumis, aš esu jūsų viešpats, jūs priklausote man, ir aš esu su jumis ir mano valia išleisti. Arba neišleisti. Ir neužilgo ta valia jau dar
labai greitai viskas labai stipriai pasikeis, bet dar nepaisant visų patirtų nelaimių, faraonas kalba dar labai, labai puikiai. Ir jo žodžiai - ne niekada. Ne niekada. Dievo įsikūnymo, kuris galvoja, kad jis yra dievybė, taip, arba ten žodžiai ne niekada ir tie žodžiai pavirsta niekais. Kaip ir dažniausiai, kai mūsų kokie nors užsispyrimai, kurie ypatingai nesutampa su Dievo valia ir kai mes pasakome arba niekada, arba visada, arba aš tikrai, arba aš tikrai ne. Kiek dažnai gyvenime visą tai pavirsta niekais ir dulkėmis, bet jeigu Dievas maloningas, tai beveik iškart. Jeigu Dievas savo malonę užlaiko, tai dar biški duoda žmogui tose iliuzijose pagyventi ir tada žmogui. Nu, jeigu Dievas nusisuka, aišku, tada žmogus mato, kad tikrai viskas vyksta pagal mano valią, nors viskas rieda nuo kalno, nors jam atrodo, kad tai yra progresas, jis kažkur jau toli nuskubėjo. Bet tas ne niekada, kaip pasakyti Dievui, na tai yra, aišku, toksai žodžiai, kurie neatsakingi ir kurie neparodo daug išminties, bet aišku, jisai, faraoną mes turime šiuo atveju suprasti, jisai užkietėjęs ir jis yra Dievas, jis yra viešpats. Viskas ir jis yra buityje, tai būtų lietuvių patarlė, kad žmogus yra pat savo gyvenimo kalvis. Ir jis dabar, va, jis ką, tai čia paprastas žmogus savo gyvenimo, bet kadangi jis faraonas yra ir valdovas, jis yra ir kitų gyvenimų kalvis. Ir Mozė, žinoma, 12 eilutė. Ir viešpats tarė Mozė, išties ranką viršum Egipto žemės. Ir Mozė padaro. Ir 13 eilutė. Kas atsitinka, kad ir viešpats sukėlė rytų vėją per visą dieną ir visą naktį viršum krašto. Išaušus dienai rytys jau buvo atnešęs skėrius. Ką reiškia tas rytas, naktis ir diena ir naktis, kad pūtė vėjas labai stipriai ilgai. Tai reiškia, kad skėriai atjudėjo iš toli, iš svetimų tolimų kraštų. Ir taip Egiptui buvo parodyta, kad Dievas nėra vien hebrajų Dievas, kad Dievas nėra tas Dievas, kuris nori parodyti savo valdžią vien Egipte, bet kad Dievas yra viso pasaulio viešpats, visų tautų viešpats. Ir jo valia jisai nori atnešti skėrius iš ten, kur jisai nori. Ir būtent tas nuolatinis vėjų pūtimas, jis aišku atmeta bet kokią mintį apie Arono ar Mozės triukus, jo apie tai niekas net nekalba, bet čia parodo ir viešpaties visą galybę. Labai panašus vaizdas yra jau bažnyčioje, kada imta skelbti evangeliją ir Dievas parodė sėkminėmis. Ir sėkminėmis, kaip ugnimi ir dundesio šventoji dvasia nusileido ir kai subėgo visų tautų žmonės tuomet pasiklausyti Petro pamokslo ir daug kas tapo krikščionimis. Sėkminių diena irgi kas tai buvo ženklas, kad Dievas yra tautų Dievas ir kad išganimas yra skirtas ne vienai tautai, o visoms tautoms. Ir tas, kas yra šventoji dvasia, ruach, tai Dievo dvasia, kuri dvelkia dar kuriant pasaulį viršų vandenų. Taigi ta pati Dievo dvasia, jinai dvelkianti yra, kas ir vėjas. Ir tai ruach ir irgi, kas ir dvelksmas, vėjas. Taigi vėjo dvasia yra dvelkianti ir būtent dvelkia, kaip ir Jėzus sako, dvasia pučia kur nori. O ne kaip vėjas pučia kur nori ir dvasia juda kur nori.
Ir štai Dievo valia yra, kad jis gali iš vienos šalies atpūsti į kitą. Ir čia Dievas tokį duoda užuominą. Ir egiptiečiam tai beveik nebesvarbu jau tuo metu, bet tai svarbu Izraelio tautai, kad Dievas yra toks įrodymas, parodymas, kad Dievas yra viso pasaulio viešpats. Ir su Evangelija Dievas parodė, kad jis nėra vien išrinktosios Izraelio tautos viešpats, bet Dievas parodė, kad jis yra viso pasaulio visų tautų viešpats. Ir ta dvasia atvelkia per visą pasaulį, iš tai kiek dabar mes jau kaip krikščionys matom tą dvelksmą, kad visų tautų žmonės išpažįsta Jėzų Kristų, dėl ko krikščionys nesutinka, yra skirtingi mokymai ir labai skirtingi bažnyčių, negalima sakyti, kad yra šiokie tokie skirtumėliai, įvairovė gana didelė mokymų yra, turim pripažinti. Bet jeigu tai yra krikščionybė, tai vienas teiginys, kuris jungia, absoliučiai vienintelis turbūt yra jungiantis visus, kad Jėzus Kristus yra viešpats, tai yra jungiantis visą krikščioniją. Ir tai yra tos pačios Evangelijos skelbimo dvasios darbas. Ir žinoma, man atrodo kartais, kaip ne visada suprantame, kaip tai vyksta ir dabar tokia priespauda krikščionėms didelė, ypatingai globaliuose pietuose, taip ir Nigerijoje matome, kas vyksta ir kitose kraštuose, bet vėl atsiranda tame varge irgi daug tikinčiųjų, nors ir kiek bandoma, netgi tokioje Šiaurės Korėjoje, kur vien užuomina, kad esi krikščionis, laukia milžiniškos bausmės, koncentracijos stovyklos, iki šiol krikščionybė šiaip ir toliau gyvuoja ir iš kur jinai ateina. Aš kažkada neseniai kalbėjau su iš regiono su žmogumi, klausiau, kaip gali į Šiaurės Korėją krikščionybė ateiti, pasirodo, yra Kinijoje, yra žmonės ir kada jas kažkokiu būdu ten dar galima keliauti pirmin atgal, limituotai, bet yra tokia galimybė. Taigi yra tam tikros vos nepogrindinės Biblijos mokyklos ir tie Šiaurės Korėjiečiai, kurie arba iš savo šeimos kažką turi, arba kažką būna išgirdę jau galbūt bangomis perdodamas apie Evangeliją, apie Jėzų, jie tada gauna žinias ir jie grįžta tikintis. Taigi, kad ir kaip bebūtų iš komunistinės Kinijos, kur krikščionybė irgi užspausta yra gana stipriai, į komunistinę Šiaurės Korėją, atrodo, kur nieko neturėtų būti ir niekas negali sustabdyti. Niekas, kad ir kas stabdytų ir kaip stabdytų, nesustabdysi, nes tai yra Dievo veikimas. Skėriai užplūdo visą Egipto kraštą ir apsėdo visą Egipto žemę. Skėrių spiečius buvo toks tankus, kokio nei anksčiau nebuvo buvę, nei kada nors vėl bus. Taigi, vėl pasakoma apie mastą. Ir mastą tuo metu, ir mastą istorijoje. Ir keliose vietose mes turime būtent apie skėrius, kaip Dievo bausmę, arba kaip tokį, kaip kažką labai rimto ir apie mastą. Ir čia Joelio knygoje pirmas skyrius nuo pirmos iki ketvirtos eilutės. Klausykitės šito seniūnai. Išgirskite visi krašto gyventojai. Argi įvyko kas panašaus jūsų dienomis? Ar jūsų protėvių dienomis? Pasakokite apie tai savo vaikams. Te pasakoja jūsų vaikai savo vaikams ir jų vaikai tolesniai kartai. Kas liko nuo skėrių vikšrų? Suėdė skraidantys skėriai. Kas liko nuo skraidančių skėrių? Suėdė šokinėjantys skėriai. Kas liko nuo šokinėjančių skėrių? Suėdė skėriai rijikai. Kodėl tiek daug skėrių? Hebrajų kalboje skėriams įvardinti yra 8-9 žodžiai. Tai štai vieni skėriai, kiti skėriai, bet būtent skėrių įvaizdis yra visada kažkas tai labai rimto. Kažkas
kas paliečia visus žmonės ir visą žmoniją, ir ypatingai apreiškimo knygoje mes skaitome 9 skyrius nuo 2 iki 10 eilutės. Jie atidarė bedugnės šulinį ir išsiveržė dūmai iš šulinio, tarytum iš milžiniškos krosnės. Ir aptemo saulė ir oras nuo šulinio dūmų, o iš dūmų pasipylė žemėn skėriai. Ir jiems buvo duota galia, kaip turi galę žemės skorpionai. Jiems buvo įsakyta nekenkti žemės žoliai, nei jokiam žalumynui, nei jokiam medžiai, o vien tik žmonėms, kurie neturi savo kaktose Dievo antspaudo. Bet jiems buvo leista nežudyti žmonės, o juos kankinti per 5 mėnesius. Jų kankinimas it skorpiono, kai jis įgelia žmogų. Anomis dienomis žmonės ieškos mirties ir jos neras. Trokš numirti, bet mirtis bėgs nuo jų. Skerių išvaizda panaši į žirgų parengtų kautynėms. Ant jų galvų tarytum vainikai panašus į auksą. Jų veidai tarytum žmonių veidai. Jie turėjo plaukus panašius į moterų plaukus, o dantys buvo lyg liūtų dantys. Jie turėjo šarvus tarsi geležinius krūtinšarvius, o jų sparnų garsas buvo kaip bildesys galybės vežimų ir žirgų, bėgančių į mūšį. Jie turi uodegas, panašias į skorpionų, ir gelonės uodegose. Jie turi galę kenkti žmonėms per 5 mėnesius. Čia paskutinė Biblijos knyga ir į šitą, į komentarą apreiškimo knygos jau reikėtų atskirą susitikimą daryti. Ir štai matome tiesiog skėrių svarbą. Skaitome čia, skaitome pranašą Amosą, kad skėriai kaip baimė, kas viešpatį atsilaikys, skaitome Joelio ir skaitome jau apie jau kosminius didžiosius įvykius iš apreiškimo, kad skėriai yra tas, kas kankins, ar kankina jau žmonės, taigi skėriai visuomet yra didžiulė nelaimė. Kokią dievybę pažeidė Dievas? Tai Dievas Setas, senovės egiptiečių dykumos audros dievas, o iš kur atėjo skėriai? Skėriai atėjo iš dykumos. Vaizduojamas kaip stilizuotas gyvūnas, turintis kurto, feneko, šakalo ir įvairių gyvūnų bruožų, dažniausiai ilgu smailiu snukiu, įkiptomis akimis, keturkampėmis ausimis, tankia uodega, arba žmogus gyvūno galva. Ir Seto šventieji gyvūnai labai įdomus yra kiaulė, antilopė ir asilas. Ir būtent jis yra pažemintas, parodyta, kad jis nieko negalėjo padaryti, nes būtent iš dykumos ir atėjo toji nelaimė.